Puošnę baltą suknelę vilkinti Pipa į ceremoniją atvyko klasikiniu automobiliu atviru stogu. Prie altoriaus ją vedė tėvas Michaelas Middletonas, o uždaroje ceremonijoje dalyvavo būrys karališkosios šeimos atstovų, turtingų verslininkų, scenos ir sporto pasaulio žvaigždžių. Sutuoktuvėms pasirinkta nedidukė viduramžius menanti bažnyčia Berkšyro grafystėje Anglijoje. Renginį sutraukė ir būrys smalsuolių. Jau seniai matėme kokį nors didelį renginį. Čia susirinko beveik visi karališkosios šeimos atstovai. Nuostabu matyti juos visus kartu. Ilgus mėnesius laukiau, kol čia atvyksiu. Juk tai Keitė sesuo ir mes juos čia pamatysime visus. Keitę, Viljamą, Šarlotę, Džordžą, Harį, visus. Tobulų vestuvių norėjusi Pipa savo reikalavimai stebino bulvarinę žiniasklaidą. Vestuvių svečiai privalėjo pasirūpinti bent dviem aprangos deriniais. Nuotaka atidžiai rinkosi vestuvių svečius, vengė kviesti televizijos žvaigždes. Tiesa, sukoncentruoti visų dėmesį vien tik į save nuotakai greičiausiai nepavyks. Vestuvėse dalyvauja jos sesuo Keitė su vyru, princu Viljamu. Yra ir princas Haris, tačiau be savo merginos, kurios Pipa nenorėjo matyti ceremonijoje. Į jokių titulų pasigirti negalintis jaunikis Metjusas dėl to pergyvena mažiausiai. Jo šeimai priklauso viešbučių tinklas, Metjusas valdo investicinį fondą, yra nepriekaištingos reputacijos ir užsiima filantropiją, o praeitie netgi buvo lenktynininku. Pipo jis pasipiršo specialiai sukurtų žiedų. Spėjama, kad jaunikiu jis atsiejo 250 tūkstančių eurų. Reporteris Sigitas Kazlauskas.